Sveiki mūsų namo statybų žiūrovai. Šiame video pamatysite difuzinės stogo plėvelės dėjimo darbus, kuriuos atlikome patys su mano tėčio ir uošvio pagalba. Ji montuojama virš dvitėjinių sijų, ant plėvelės tvirtinami stogo makaronai, ant jų kita kryptimi KEM 5 mm tašai ir OSB plokštės. Difuzinė plėvelė skirta drėgmės išgarinimui iš vatos, rinkomės Delta Max Plus, kuri yra tvirtesnė. Mums buvo svarbu, jog jei netyčia kas padėtų ant jos koją, ji neplyštų ir žmogus nenukristų žemėn. Kartą Pauliui teko ant jos netyčia atsistoti, tai puikiai atlaikė. Abu plėvelės kraštai lipnus ir juostas reikia klijuoti prasilenkiančiai. Šlaitiniams stogams užtenka 15 cm, kadangi mūsų stogas plokščias, užleidome daugiau 25 cm. Geriausia plėvelės klijavimui pasirinkti visiškai nevėjuotą dieną, kas be ko mums tokia prabanga pasitaikė labai retai, tad kažkurio metu plėvelį laikiau ir aš, nes kaip matote vėjas per visą stogą ištemptą plėvelę labai gerai kelia. Idealu, jeigu dirba mažiausiai 3 žmonės, vienas stovi viename gale, kitas kitame, trečias iš apačios prilaiko plėvelę, na, o ketvirtas, jeigu toks yra, gali migruoti. Plėvelė turi būti ypatingai gerai įtempta, pageidautina be jokių raukšlių, tiesi kaip styga, kad nesikauptų vanduo. Reikėjo įdirbio ir palankaus vėjo, tiksliau jokio vėjo, tad kai kur plėvelė padėta neįtin idealiai, ypač pirmos eilės. Įtempus plėvelę ant jų montavome taip vadinamus makaronus. Plėvelė yra tarp makarono ir dvitėjinės sijos, tad vaikščioti galima buvo tik ant tų vietų. Papildomai patogesniam vaikščiojimui ant stogo vyrai naudoja OSB plokštės, jos tarnavo kaip grindis. Stogo makaronams naudojame impregnuotą medieną, o juos klijavome su vinių sandarinimo juosta gerbant G603 bei prikaliame vinimis. Tašus prisukome medsraigčiais. Kartą papuolė labai didelė liūtis, dar nebuvome niekaip pridengę plėvelės. Vandens tą naktį prilijo rekordiškai daug, prisikaupė balionai vandens, kai kur atplyšo juostos, sugaišom visą dieną padariniams likviduoti ir su jungimus perklijome su Siga Viglove juostą. Po šio atsitikimo Paulius suprato, jog būtų buvę geriau po difuzinę plėvelę dėti medžio plaušo plokštės, tada nebūtų jokių balionų lietaus atveju ir plėvelė geriau gultų. Kartais geras mintis ateina po laiko. Plokščias stogas šioje vietoje turi minusų, jeigu nedarai visko ant smūgą, nesamdai, labai daug įtakos daro orai, lietus, vėjas, tenka viską ypatingai saugoti, nes kol visiškai neuždengtas stogas, vanduo gali prabėgti ten, kur nereikia, o vėjas eina kiaurai, nes stogas lygus kaip plynas laukas. O dar pas mus stogo plotas net 260 kvadratinių metrų, tai viskas truko dar ilgiau. Bet buvo labai faina, kai pagaliau virš galvų atsirado tarsi stogas nuo lietaus ir šešėlis nuo saulės. Atėjus lietui galėjom visus daiktus nešti po jau uždengtomis vietomis, o ne į konteinerį.
tuo metu tai teikia labai daug laimės. Kitame video papasakosiu apie nuolydžių formavimą į įlajas ir OSB plokščių dengimą ant stogo. Nepamirškite palaikyti, paspausti laiką ir susitiksime kitose video. Iki!